Čia žinių radijas. Sveiki žinių radijo klausytojai, Jonė Salygaitė su jumis. Specialiųjų tyrimų tarnyba patvirtino atliekant ikiteisminį tyrimą, ar buvo pagristai suteiktos sveikatos paslaugos Lietuvos kariuomenėje. Delfi.lt paskelbė, kad buvęs kariuomenės vadas Valdemaras Rupšys, eidamas pareigas už kariuomenės pinigus, įsidėjo dantų implantus. Tyrimas pradėtas, gavus kreipimas iš krašto apsaugos ministerijos, bet panašu, kad politikų nuomonės dėl šios istorijos išsiskiria. Ministras Kasčiūnas tikina, kad buvo gautas skundas, pradėtas vidinis tyrimas, o jo rezultatais pasidalinta su STT. Buvęs ministras Anušauskas sako, kad skundas buvo gautas dar vadovaujant jam, bet įstatymo pažeidimų jis neįžvelgia. Kiti politikai spekuliuoja, kad galbūt taip siekiama susidoroti su konservatoriams neįtikusiu buvusiu kariuomenės vadu. Na, yra ir dar viena politikų grupė, kuri įsitikinusi, kad tokie skandalai ar net jų regimybė įrodo, kad nėra tinkamai užtikrinamas skaidrumas krašto apsaugos sistemoje. Ar įmanoma užkirsti kelią net ir tokių istorijų regimybė ir kaip būtų galima padidinti dar labiau tą skaidrumą, apie tai mes ir pasikalbėsim. Aš sveikinuosi su buvusiu krašto apsaugos ministru Arvydu Anušausku. Labą dieną. Tačiau atleiskit iš karto, aš patikslinsiu, kadangi jūs neteisingai anotaciją. Aš gautą skundą iš karto tą pačią dieną persiunčiau STT, kadangi ten nebuvo minimos tokios pavardės, kokios minimos dabar, bet buvo kalbama apie neteisėtai suteiktas sveikatinimo paslaugas. Aplinkybių nustatyti mes iš tikrųjų negalim be šiuo atveju STT paramos. Tai buvo taip padaryta, dėl to labai neteisingai pasakėt, kad nebuvo sureaguota, ar aš to nevertinau. Aš vertinau ir atidavau STT. Bet tuomet įstatymo pažeidimų nebuvo išvelgta, čia taip turbūt reikia. Žinokit, kadangi aš po 2 dienų nustojau eiti savo pareigas, su atsakymais aš jau nebuvau supažindinta. Gerai, kartu su mumis dar ir Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narė Dovilė Šakalienė, tai irgi sveikinuosi ir su jumis. Labadiena. Tai, ponia Anušauskai, vis tiek gal šiek tiek dar pratęskim su jumis, kaip jūs pats vertinat, na, kas čia tiksliai įvyko, nes, kaip suprantu, pasikreipėt į STT ir jūs, po poros dienų, kaip sakot, na, tuomet baigėsi jau jūsų ministravimas, bet ar jūs matėt, na, kad išties, kad gali būti galbūt kažkokie dokumentai suklastoti dėl tų dantų? Žinokit, ne, kadangi aš pats asmeniškai tyrimo neatlieku, bet skundų visada būna ir mes juos nukreipiam ten, kur galėtų juos ištirti. Bet šiuo atveju išties visi kariai, pabrėžiu, visi kariai, nepaisant laipsnio, turi teisę į visas tas pačias išmokas, kompensacijas, dienpinigiai, maistpinigiai, kelionpinigiai, medicininis aptarnavimas nuo eilinio iki generolo. Ir iš tikrųjų labai nesinorėtų, kad dabar, pavyzdžiui, kariai pradėtų vengti kreiptis dėl tarnybos sąlygotų sveikatos reikalų kažkokių ar patirtų traumų ištyrimo, nes gali tapti, na, kokiu nors va tokio tyrimo objektu. O turiu pabrėžti dar kartą, kas neteisingai vėlgi viešoje erdvėje kalbama, taikos sąlygom kariai irgi patiria traumas ir tokiu atveju dėja, bet tarnyboje būna šimtai kiekvienais metais, bet kariai turi dėl to savo medicinos tarnybą, moka sveikatos draudimą ir dėl patirtų tarnybos metu, pabrėžiu, tarnybos metu patirtų traumų gali gauti ir kompensacijas arba sveikatimo paslaugas, o dėl labai sunkių traumų kiekvienais metais tie kariai, kurie jas patyrė su liekamaisiais reiškiniais, jie kiekvienais metais gauna apmokamas sveikatimo išlaidas, vaistus kompensuojamos, reabilitaciją ir taip toliau. Bet visa tokių incidentų tyrimo sistema veikia savaveiksmiškai kariuomenėje per komisijas ir karo mediciną, kad jokie politikai nedarytų įtakos tokių incidentų tyrimo išvadoms. Tai čia yra esmė, tai yra lygios galimybės ir savaveiksmiškai veikianti sistema.
Tai faktas, kad jūs visada žinojot, kad tokia istorija yra, ir aš kaip suprantu, jūs tą versiją, apie kurią jau viešai irgi pasisako ir pats Rupšys, kad suma padengta, nes tie dantų pažeidimai įvyko tarnybos metu, tai jūs įtikina? Ne, aš pirmiausia turiu pasakyti, kadangi aš jau tyrimu konkrečiais neužsiimu, ministrai paprastai tuos incidentus nukreipia ištyrimui. Tai šiuo atveju gavus bet kokio kario prašymą, aš tiesiog nukreipiu ištyrimui incidento ir toliau jau pati sistema įsijungia, kaip minėjau, jinai veikia autonomiškai atskirai nuo ministro ir čia ministro įsikišimų ir nereikia ir jisai nėra pageidautinas. Antras dalykas dėl apmokėjimo, aš dar kartą pabrėžiu, visos sveikatos priežiūros paslaugos šiuo atveju finansuojamos iš privalomo sveikatos draudimo fondo lėšų. Tai šiuo atveju kariai, net jie ir nežino, kiek kainuoja jų gydimas, nes jie apdrausti privalomu draudimu ir jeigu yra pagrindai ir tai yra tarnybos metu gautos traumos, o tokie incidentai patys tai vairiausi, tai jie būtent naudojasi šitą sistemą. Ir dėl to tiesiog, ne dėl to, bet apskritai būna kartais skundų, kariai skundžiasi, pavyzdžiui, dėl patirtų traumų tyrimo išvadų, kad jos netikslios, kad per lietai gyvendinamos, bet, kaip minėjot, vienas skundas dėl galimai neteisėtai suteiktų medicinos paslaugų, ten neminimos pavardės, gavau kovo mėnesį kelias dienos prieš baigiant ministeriavimą ir jį nukreipiau į STT ištyrimui, bet atsakymo jau nemačiau. Pone Šakalienė, kaip jūs tą visą istoriją vertinat, nes čia vėlgi tikrai yra daug tokių pusių, kas čia apie susidorojimus kalba, kas iš tiesų kalba apie tai, kad kažkaip bandoma skaidrintis ir čia žiūrėti, ar tikrai viską teisingai vadas darė. Kaip jūs matot tą situaciją? Na, aš manau, kad šita situacija yra tokia pakankamai nemaloni, dėl to, kad bet kuriuo atveju, kai mes kalbam tiek apie bet kokius kaltinimus kariuomenį, tiek apie bet kokius kaltinimus žvalgybai, ir jų vadovams, tai tas, aišku, iš tikrųjų veikia ir visus tos organizacijos, tos institucijos, darbuotojus, karius, pareigūnus, tiek aišku, kad ir visuomenė ir taip jau pakanka to nerimo, tai sieja dar tikrai tokį papildomą nerimą. Ir aš sakyčiau, kad ypatingai to mūsų radikaliom jėgom, visokiom ten taikos balandžių koalicijom, tai čia yra toks fantastiškas dalykas, va, žiūrėkit, jie čia kažką tai ten vagia mūsų pinigus ir taip toliau. Tai strateginės komunikacijos prasme tai yra tikrai nemalonu. Jeigu mes kalbėsime apie teisinę pusę, tai nėra ir taip pat, nežinau, iš teisėsaugos pusės kažkokio tai bent jau viešo paneigimo apie tai, kad nebūtų susiję būtent šitos išlaidos su tarnybos metu patirta trauma, kokios ten yra detalės ir kodėl vis dėlto nuspręsta pradėti tą tyrimą. Tai aišku, mes to nežinom ir kaip čia šitoje vietoje, tai aš sutinku su kolega Arvidu, tai čia ir ne politikų sprendimas. Iš tikrųjų, tai tą turi išsiaiškinti teisėsaugos institucijos, jeigu jos matė pagrindą pradėti tyrimą. Mano supratimu, jeigu tai yra tarnybos metu patirta trauma, tai toje vietoje, kaip ir pagal teisinį reguliavimą, natūralu, kad tas gydymo išlaidos jos turi būti ir padengtos valstybės lėšomis. Aišku, jeigu mes kalbėsim apie kažkokias sąmokslo teorijas ar galėjo bendradarbiauti kažkoks tai skaičius kariuomenės ir krašto apsaugos ministerijos darbuotojų ir klastoti dokumentus, nes, turbūt visiem, žinant, kaip veikia ministerija ir kaip veikia kariuomenė, tai čia ne vieno žmogaus būtų darbas nupaišyti netikrus dokumentus ir pameluoti apie tai, kur kokios traumos vyko ir taip toliau. Tai, aš tokiomis sąmokslo teorijomis, manau, nėra labai sveika tikėti, bet vėlgi, kokie yra procesai, kurie skaidrumo prasme sukėlė abejonių specialiųjų tyrimų tarnybai, ar tai yra procedūros, kurias jie rekomenduotų keisti, kaip yra buvę su kai kuriomis kitomis valstybės institucijomis, ar tai yra kažkoks tai konkretus pažeidimas, kurį jie mato, ar nori įvertinti, tai čia jau tikrai tą pasakyti sunku. Bet trečias momentas, kaip jūs ir minėjot pačioj pradžioj, tai tas politinis toksai momentas, kad, aš tiesiog galvoju, kad mes iš tikrųjų gyvenam tokiu labai sudėtingu laiku ir iš vienos pusės, pasižiūrėjus tiesiog į labai daug tokių, turbūt kito žodžio ir nėra, skandalų ir kaltinimų visokių susijusių su mūsų
vis dėlto saugumo prasme svarbiausių institucijų vadovybę, na tai ta situacija jinai pradeda iš tikrųjų taip atrodyti visai nepozityviai. Bet vėlgi čia galbūt galima kelti klausimus, gal čia tiesiog yra tokie sutapimai, kad ten vienos saugumo institucijos tarnybos vadovui tyrimai visokie politiniai buvo pradėti, na, kitam va čia dabar galbūt STT tyrimai pradedami, gal čia tiesiog yra tokie sutapimai, kurie va taip kaip tik dabar ir nutinka. Bet turint omeny visą foną, kuriame mes gyvename, tai net nežinau. Pone Anušauskai, jūs kažkaip tai vertinat kaip sutapimus, ar iš tiesų čia gali būti kažkokia politinė konkurencija ir kažkas panašaus? Na, žinot, labai įdomus tas kontekstas, kadangi paprastai, pavyzdžiui, kokie nors pranešėjai į politinę tokią instituciją kaip Nacionalinio saugumo gynybos komitetas informaciją siunčia, jeigu institucijos nereaguoja, ignoruoja jų prašymus, skundus, kritiką, bet šiuo atveju buvo viskas atvirkščiai. Tai institucija reagavo, aš irgi persinčiau skundą įvertinimui, matyt, STT atsiuntė kažkokį atsakymą, KAMAS paskui darė, žinau, tyrimą, informaciją siuntė įvertinimui Liepos dar viduje, įvertinti STT ir generalinė inspekcija į krašto apsaugoje. Tai yra, viskas buvo daryta pagal įstatymo raidę. STT matyt pradėjo kažkokį tyrimą šiuo atveju, kurio turinio negarsina, bet praeina nuo tų mano minėtų įvykių mėnuo, daugiau netgi, ir staiga persinčiama dalis medžiagos į mūsų politinę ir pabrėšiu viešą instituciją. Kodėl? Nežinau, neturiu atsakymo. Gal kas nors žino tą atsakymą, bet aš tokio atsakymo neturiu. Kodėl reikėtų jau pradėtą tyrimą politizuoti, kai dar neaišku, kuo jisai pasibaigs. Nes visaip gali būti. Prisiminkim ir man išsakytus, ir viešus kaltinimus, ir iš politikų, kai sakė, kad pažeidžiu šitos įslaptintos informacijos skelbimo tvarką, kad viskas buvo paneigta, pasibaigė niekuo, tyrimas buvo nutrauktas. Dėl to šiuo atveju STT, aš manau, kad teisingai daro, kad jie tikslinasi aplinkybės, o apie asmenis jie apskritai nekalba. Bet spėlionių, kodėl tai politizuojama, jūs turite, aš kaip suprantu iš jūsų atsakymų? Turiu, bet čia yra irgi mano, kaip sakoma, spėlionės scenarijai. Nenorėčiau, kaip sakoma, jų per daug gilinti, bet kad norėta politizuoti jau pradėtus tyrimus, tai yra, nu, matosi, tai yra faktas, nes institucijos, pabrėšiu, reagavo, atliko visą tai, kas joms priklauso. Pone Šakalienė, šis kariuomenės vadas ir skandalą dėl būtpinigių turėjo. Čia irgi buvo tas skaidrumo momentas šiek tiek susviravęs, turbūt, kai dabar kalbam apie šitą istoriją, galbūt šiek tiek lengviau yra kažką bandyti irgi išvelgti, nes tarsi štai praeityje gal buvo kažkas panašaus, tai tas skaidrumas toliau tarsi sviruoja. Bet kalbant ne tik apie šitą istoriją, kalbant ir apie tai, ką ir ponas Anušauskas išeidamas iš ministerijos kalbėjo apie tam tikrus neskaidrumus, kurie gali būti, pavyzdžiui, ministerijoje, kalbant ir apie tai, ką mes girdim iš paprastų visuomenės narių, kurių tenai artimieji, pavyzdžiui, dirba krašto apsaugos sistemoje, nuolatos gali išgirsti istorijas apie kažką neskaidraus, apie kažką, kas vyksta galbūt ne visai taip, kaip turėtų vykti. Mano klausimas yra toks, kad na, yra visai ar kitos pusės argumentas, kad mes dar labiau išviešinti ar išskaidrinti, kaip ten tos lėšos keliauja krašto apsaugos sistemai, negalim, nes tai yra per daug jautri sritis. Bet gal iš esmės mes galim kažką daryti, na, kad net regimybių tokių, pavyzdžiui, nekiltų, nes visuomenės pasitikėjimas veikiausiai irgi pradeda sviruoti krašto apsaugos sistema, o mes dar šalia kalbam apie tai, kad nereikia aišku ir gynybai biudžetą didinti. Tai ar nebus taip, kad mes nu, ir meškos paslaugą tam tikrą pasidarysim, kai to skaidrumo nėra tiek daug? Viešo skaidrumo turėminį. Tai gal šioje vietoje turbūt efektyviausias receptas yra atskirti sąmokslo teorijos nuo faktų. Šiandien dienai nėra jokių įrodymų, kad turėtų krašto apsaugos sistema ir kariuomenio problemų su skaidrumu. Lygiai taip pat tai, kas buvo pakomentuota Arvido, tuomet, kai jis, kolegos vat mano, kai jisai baigė savo pareigas kaip krašto apsaugos ministras, tai mes laukiame komentarų ir išvadų ir vis dėlto
jokių teisėsaugos institucijų nebuvo pasakyta, kad yra kokių nors problemų, tai šioje vietoje padėkime tašką. Antras dalykas, ką kalba neįvardinti anoniminiai kieno nors artimieji, tai žinot, jie gali beleką pasikalbėti, jeigu jie iš viso egzistuoja. Ir tada tas gandų malūnas yra šiaip iš principo, na, būtent tai, kaip veikia Rusijos propaganda. Aš priminsiu, kad nesenai FTB pradėjusi tyrimą ir perimusi 10 domenų, perimusi 10 paskirų įvairiausių, atsiprašau, 10 domenų ir 1000 paskirų įvairiose socialinėse medijose paviešino informaciją apie, pavyzdžiui, specifines operacijas vykdytas, tarkime, pavyzdžiui, prieš Prancūziją ir Vokietiją. Ir tų operacijų tikslas buvo išnaudoti vidinės įtampas, sukuriant tarptautinius konfliktus. Tai mes turim labai gerai taip pat irgi suvokti, kad tokie sąmokslo teorijų kūrimai ir gandų malūnai ir yra tai, kur mes savo rankomis šaudome savo į kojas. Tai faktų atskirimas, manau, yra vienas iš efektyviausių dalykų. Antras dalykas, kai kalbam apie mūsų būtent krašto apsaugos sistemos reputaciją ir pasitikėjimą ją, tai ką tik išėjo naujausi tyrimai, kurie rodo, kad ir toliau išlieka Lietuvos kariuomenė institucija, kuria labiausiai pasitiki mūsų visuomenė, tai aš nepasakyčiau, kad pasitikėjimas šią instituciją krenta. Tai čia irgi šioje vietoje faktai rodo, kad viskas yra tvarkoje. O trečias dalykas, vis dėlto mes turim irgi nebūti turbūt vaikiški arba naivus. Dabartiniai geopolitiniai situacijoje viskas, ką mes skelbiame viešai, yra ne tik mūsų piliečių išklausoma, bet taip pat ir priešų, ir jie ir kitais būdais renka informaciją, bet gal ir nereiktų palengvinti jiems šito darbo. Tai kalbant apie tam tikrų pirkimų vykdymą ir planavimą, irgi sutikime, kad ne tik eiliniam piliečiui, bet net ir politikui, kuris neturi specifinės karinės patirties, kartais svarstyti, kokią specifinę priemonę, ar tai karinės technikos, ar tai ginkluotės prasme reikėtų įsigyti, tai irgi tampa tokia jokinga diskusija. Tam ir yra karinis patarimas. Biudžetas, biudžeto planavimas, tuomet geopolitinės situacijos vertinimas, grėsmių vertinimas, tam tikras kolektyvinių sprendimų planavimas, tai yra politinis darbas. Mūsų atsakomybė ir pareiga užtikrinti, kad visuomenė būtų saugi, de facto iš tikrųjų būtų saugi, ir jeigu mes čia pradėsim kariškių darbą daryti ir viešai išviešinę tartis, kiek čia kokių raketų, artilerijų pirksim, kur statysim, kur dislokuosim ir taip toliau, viską taip labai detaliai, tai irgi tiesiog taikos metu, tai gerai, galim žaisti tos žaidimus, bet ne taikos metu gyvenam. Tai to viešinimo užtenka šiuo momentu, toks koks jis yra. Aš manau, kad ko labiau reikėtų, tai turbūt paaiškinimo, vieningos komunikacijos mūsų visuomeniai, kokioje esame situacijoje, iš principo, kokiose kryptise mes darome sprendimus, ko ir kodėl mums reikia, neinant į visas tas tokias technines detales, nes vis dėlto tai nėra viešieji pirkimai, kurie yra susiję su želdiniais arba su vienkartiniais švirkštais. Pone Nušauskai, jūs panašios nuomonės laikytumėtės, kad reikia tos galbūt vieningesnės komunikacijos? Na, žinoma, nes aš suprantu, poreikį žinoti visada yra, bet daryti iš ankstinės išvadas, pavyzdžiui, netlikus tyrimams arba jų nepabaigus, atrodo labai keistai. Aš suprantu, kad yra poreikis užrašyti garsias antraštės, tačiau palaukim tyrimo rezultatų ir tada paaiškės, kad visa istorija atrodo kitaip. Šiaip man nėra maloni ta apskritai situacija, kai mes mėginame karius, šiuo atveju generolus, paversti politikais. Dar kartą pabrėžiu, jie nėra politikai, jie pasirinko tarnybą krašto apsaugoje, kuri yra pakankamai sudėtinga, dažnas iš jų nuėjo nuo eilinio iki generolo visas pakopas ir šiuo atveju jie kartu su savo kariais turi lygiai tas pačias teises. Taip mes esam įkalę visą tai savo įstatymuose, tai jų ir laikykimės. Dėkui Jums, kalbėjome su buvusiu krašto apsaugos ministru Arvydu Anušausku ir Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nare Dovile Šakaliene. Dėkui ir ramaus vakaro.